rungtynės mums pavyko tikrai, išskyrus vieną atkarpėlę, kurioje biškai užstrigom prieš zoninę gynybą. Vis tiek su tokiu kalendoriu, kokį dabar turėjom, neturėjom laiko nei treniruotis, nei ruoštis. Aišku, varžovai tą žinojo ir pasinaudojo tuo ir tikrai aiškiai jautėm, kad statys zoninę gynybą, bet, sakau, vėlgi neturėjom laiko prieš ją ruoštis ir trečiam kelinukį užstrigom. Tačiau ketvirtam kelinį vėl vyrai pradėjo priimti gerus sprendimus, dar kažkiek tai biškai pataikėm ir viskas ok. O gynyboje dirbom labai gerai visas rungtynės. Sakau, čia Kėdainiai jie daug šiame sezone nepralaimėjo, taip kad tikrai normali pergalė.